Labas draugai. Už lango gražus rudenėlis. Su kuo mes susidurėme savo namų aplinkoje, tai dažniausiai krintantis lapai nuo medžių, kurie pas mus nukrenta į pievas ir mes juos turime kažkur padėti. Negeras dalykas yra išvežti kažkur į mišką. Ką daryti, tada kyla klausimas. Mes galim jums pasiūlyti kompostavimo sprendimus, tai yra sugrėptus ar su žoliapjove surinktus lapus, sukompostuoti namuose, jau paruoštuose katiluose kompostinėse. Ką mes turim pasiūlyti, tai tris rūšis įvairiems sklypams, įvairiems poreikiams, tai pagal ir litražą aš įsivaizduoju didesniems sklypams, tai turėtų būti mega komposteris, jos tūris yra 650 litrų, jos talpa yra tikrai pakankama, spėjau netgi kokių 6-7 arų sklypui žoliai surinkti. Kas patogu galbūt, turėti tokias galbūt net ir dvi, jeigu sudėti skirtingose sklypo kampuose. Patogus atsidarantis, susifiksuojantis daiktas, šonuose iš visų keturių pusių atsidaranti erdvė iš paruoštam kompostui išsemti, su dviem šitais dangteliais galima lapus surinkinėti, galų gale ir perdėti atgal į talpą kompostavimo. Tai čia didžiausias variantas, šiaip perkamiausias, labiausiai klientų mylimas. Vienas iš tokių dailesnių variantų, gyvenu trukėlė dar net ištekėjo, yra deko kompostinė, kuri yra 340 litrų. Ji tokia turi kaip ir medžio gražią imitaciją. Tikrai papuoš kiemą. Mažesniems klipams aktualu, kokiems dviems arams galbūt. Dėžė jau yra su dugnu. Irgi atsidaro iš dviejų tik tais pusių, ne iš keturių šiuo atveju, kompostavimui, lapams sudėjimui ir kompostų ruošimui. Gražiai atsidaro. Irgi perinktas, va, kaip čia matosi, perpuvęs kompostas, galima ištraukti ir panaudoti žemę derlingą antrą kartą. O, pavyko. Daro. Realiai, pats prieinamiausias variantas kainos atžvilgiu, tai yra e-komposteris, kuris irgi kaip dėžė savo funkciją atliks. Pagal litražą čia yra, jeigu aš neklystu, 320 litrų. Va, pats paprasčiausias variantas, tai tokių negailą sklypę, jeigu jau reikia ir daugiau kokius 3-4 pastatyti, kad jūs galėtumėt turėti tvarkingą tą apimtą tą lapą. Kaip tuos lapus atsinešti iki kompostinės? Geras sprendimas yra tokie kaip ir vežimėliai ant ratukų, kur svorio daug nesudarys. Prisisėmi, prisiveži kur reikia, galų gale lapai nėra sunkūs, paėmiai, supyliai, super. Nepasakiau, šitos prekės kaip ir vežimėliai, kaip ir kompostinės yra Eterio Izraelio kompanijos. Prekės ženklas žinomas visoje Europoje, tikrai garsėjo kokybiškais ir gerais gaminiais. Tai vežimėlis irgi matom Ketero kompanijos. Turime iš kitą tiekėjų, iš Italų Tenaxo kompanijos, tokį įdomų daiktą, kaip maišą lapams nešti. Kas tai yra patogu, nereikia kažko lankstytis, patogus, jeigu reikia žiemą įsandėliuoti, nereikalingai galima padėti ten, kur jums reikia. Visas šias prekes galite rasti pas mus Kaune Jonavos gatvėje 250, Vilniuje Laisvės prospektas 82 bei mūsų partnerių parduotuvėse. Nors ir karantinas, mes dirbam, o karantino metu jūs galit tvarkyti savo namų aplinką ir būti namų gamtoje. Tai užsukit, apsilankykit ir įsigykit. Sėkmės!